Na, tai kur jūsų ūkininką mėgėja žvėje? Šiandien buvo vins, nei žmonikės, nei švogeriuką nieka. Švogeriuks darbė susikoliečiai, tai teks vienam pačiam. Su traktoriu gausi pavažiuoti. Tai ką, atvažiavau šiandien penktadienis, eisiu bulių pakasti. Nes vienam pačiam netrukdyk, suprantu, ką nori su mane ten bendrauti. Einu žodžiu, žiūrim, kaip man seksis, kaip kadrus pagaudysiu. Ką, biškį paspartuojam? Блин, я šiandien vien. Nu, ople, pašokinėjau. Ką nepadarysi dėl žiūrovų.
Nu ką, pažiūrim bulvikį. Oho. Va gerulės. Matos. Blemba. Čia nebuvom atėję pakasti. O gerai. Na gerai. Kažkai kada pabaigsiu. Gerai, ką anksti atvažiavau. Kaip buvau minėjęs, gerai, ką pats savo direktorius. Kada nori, tada iš darbų išeina. Nu ką. Biškį kalnų ten prisidariau šokinėdams. Sustabdai ir varai. Nu ką, reikėt kardaną atsijungti. Tai iškėstuks pamatys, ką su kardanu sakau, prifilmavęs, tai pizdy gausi. O bus tada. Atingiu kėstų kardaną, atingiu. Nesulaužysiu, nebijuok. Okne. Nu ką, traktorių turbūt paliksiu čia einu kasti, gal nieks nevažiuos, nelabai čia matos, kad čia būtų važinėta, bulvių neišpyzina, ai keiktis negalgi čia gavo, velnių, ten turbūt komentarą matėt, dar vienais išvadina, aš tai jo blemba asmeniškai tai nevadinau, nei tuom, nei anuom ten, o mumis ten vienais išvadina, nu kiekvienam savo, specialiai nieks nesikeik. Yra kaip yra. Gerai, tam kartui tiek einu bulbs kasti. Dabar kas su viens į mislijų. Aną savaitgalį buvom prie Ventos, pasikvietė mumis į kontentą. Blemba, galvoju, galėtų kitą savaitgalį gal bulių pakast norėtų, jie irgi. Irgi kontents būtų, vis nežvejybui. Nes rudenį, kai su kombainu kasim, tai jau nebereiks talkos. A kaip sako švogerė? Blemba, bulios dar išsipylė. Blemba, reikėjo šiandien man juos pasimti abudus. Vis būtų ne vienam pačiam. Bet grambulį negalėjau šiandien daryti. Nepapasakau, kodėl Zita šiandien yra. Rytoj anūkės krikštynas, tai žmona ten ruošias. Tarčiuką daro. Kęstuks kažį ten specialiai gal tą nugarą susilaužė. Susilaužė Sinarina. Svarbiausia pats prašė, modė, varom, penktadienį, bulių, kas viską. Kada galėsi, sako, pusę 4, aš ten kada ten tos darbus baig. Iškart iš po darbą. Lėkiam. Aš te atvykiau. Gerai tam kartais. Nu ką, judu po biškį. Nu kiek čia? 50 metrų gal nuėjau. Dar 150 lik. Gal mažiau biškį. Nebeatsimenu, koks to laiko gausi. Noriu priminti apie konkursą. Kai renkam 1500 prenumeratorių, tada rudenį ištrauksim turbūt tam, kaip blemba, kas trinki viens pėsų, tai Kęstuks dar papildydavo. Ištrauksim per tiesioginį. Nu, kas mumis jau sekė, žino. Nes praeitais metais traukiam taip ten, grynai iš prenumeratorių, tai gaus, daug kas neatsiliepė. Mums čia nusitempė turbūt mėnuo gaus. Nuvažiavom žiemą pas Mindaugą. Mindaugui vėl tau linkėjimai. Nutrūko nuo temos. Tai, nu, žodžiu, 1500 renkam, 100 kg atvešim jums prie durių.
O 50 kg, kas norės, tiesioginę parašys, ką nori atvažiuoti. Maišą gausit bulių 50 kg. Ir dar 100 kg rinksim karmos taškų. Kažkam seneliams ar nepasiturinčiams, kur sunkiau. Ir dar viena sąlyga yra. Iš tų, kur trauksim, būtų smagu, kad ten ne viens, ne du komentarus parašyts. Norėtųs tie, ką laimėtų, kur aktyviausiai yra. O ne taip, kaip užsiprenumeravai ir bent porą komentarų per tą visą vasarą parašyti. Aišku, galėsit prieš pat tiesioginį prirašyti, nes ten laiką tai nerodo, kada rašėt. Tai va, kas norit bulbikių rudenį, prenumeruojam, palaikinam, komentarą parašom. Atvažiuokit į bulviakasį šiandien. Būsi nurausis, kol atvažiuosim. Gerai, tam kartui tiek. Nu, tai kun jūs? Pabaigiau. Ai, vėl nusikeikiu, vėl rašysiu. Kiek čia valandžiai viskas? Nežinau, kiek valandų kasiau. Žinau, kad 3 pradėjau, kada baigiau. Iš lėto leidžiasi saulė. Saulė jau ten kažkur po debesim.
Все, viskas. A įdomu, kiek prikasiau bulvių. Nes tai primečiau 2 krepšius pyliau į vieną maišą. Tai kažkur krepšas apie 20 kg. Galim paskaičiuoti. 1, nepraleisti iš 17. 340 kg. 340. Nemažai. Visai. Nu tai ką šiandien? Tam kartui tiek. Sekmadienis. Vakar ėjau pro šalį bičių avilį, uždžiau biškį užtinės iš pavakar. Tai gėlė mano vakar. Nestipri, bet biškį apgėlė. Atšventėm krikštynas ir vėl pas bulves. Tai užžieksim, vien. Nebent pabendrauk, kuris sakau. Rūšiuojam bulvytės. Piestukus. Žydos. Gal kitą savaitgalį pasirodys. Netyčia. Tai va, tiek nėra per dantį pertraukti. Žmonos bijau per dantį traukia, jeigu kraužinės. Piestukus tai nešaušam, vieną. Žiūrėk, neprisišnekėk. Nu, ne. Tai kai man tos video, aš tai būsiu toli. Gerai. Tam savaitgaliu tiek bulviniam. Jeigu dar žiūrėjote iki galo, uždėkit laikiuką, pašėrinkit, užprenumeruokit, komentarą parašykit. Ate, tam kartui tiek.